Kaip žinoti, ar auksas tikras? Vienas iš būdų, kaip mes tai galime patikrinti, auksas nėra magnetinis metalas. Tai reiškia, jo netraukia magnetas. Paimame tokį vat mažą, mielą magnetuką ir išbandom. Tai va. Vienas svaras. Dabar aš čia turiu 1 gramo aukso luitelį. Taip, matote? 999,9 karato. 1 gramas aukso. Padedam magnetuko. Ką turim? O. Magnetuko. Ką turim? O. Tai vienas iš būdų, kaip jūs galite patikrinti. Ar jūsų rankose tikrai yra auksas? Tiesiog pasimtikite magnetuką. Ir jeigu gaunate tokį patį rezultatą kaip aš, tai, galim sakyti, vienas pliusiukas jau užbrauktas. Tai gali būti tikrai auksas. Tai, dar kartą įsitikinimai. 1 gramo, labai gražus, aukso luitelis.